Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Nusivalim langus, bent truputį priekinę, kad matomumas geresnis būtų ir kad kameros taškiukų nesimatytų. Tėlas vairuoja, lėkiam dabar į bankomatą, aš pažymėjau. Aš irgi mepsą įsivedžiau. Tas pats? Nežinau, čia bus antrą komandą. Jo. Baigės pinigai, bet Albanijai pasižiūrėjom, kad ne euras. Kokie pinigai sakėjai? Ar ne lyro? Ne. Ne. Kažkoks, Albanijos kažkos. Kažkas įdomus. Tai dar biškai mums reikia pinigėlių užbaigti su Montenegro, Juodkalnyje. Paliekam apartamentus. Kolegos to prisijungia. Visi prakaituoti, 36, jutiminė plus 40, kelionės diena, nežinau, kelinta net, 7 turbūt, 8, kaip palikom paskutinį tokį oficialų bookingą, prasideda. Bent taip turėtų būti. Iškai pakeičiuosim. Čia mūsų skystis. Mėlynas. Teoriškai taip. Nes čia kūla, tai čia turbūt aušinimas. Važiuojam iki kitos mūsų lankytinos vietos, tai yra Karuč miestelis, prie pat ežero, kiek matosi iš žemėlapio. Tai kiek domėjus, tai verta jie aplankyti gražus miestelis. O tokiais va, vingiais leidžiasi žemyn serpantinukais. Matysim, verta, neverta, bet vaizdai po truputį atsiveria. Galiu paminėti, kad jungia... Va. Kad plus 40 ir įsijungia karštą orą, kad nebūstų padaušintojom variklį. Visas yeah. Šlapės. Ar tu šlapės? Aš į save nusikreipiau orą, kad tave mažiau pūsto. Tai čia, žinok, važiuok nesamas. Aš į save orą dar nusikreipiau, kad tau mažiau būtų. Dėkui, dėkingas, įvertinu. Nes galima taip padaryti. Oi, ne, į mane gali nepūsti. Dažnai nuolps vairuotojas. No. Let's go. La rito. Yeah. Ey, ey, ey. Oye, baby, no te pone muy cerca. Baby, yo sé que te falta ser mi amor. Yeah, yeah. Pero baby, no te pone así. Te llamé, pero no había señal. Casual, mi amor. Y te hace falta amor. Y lo estás perdiendo. Oye, mami, baby, no hay más. Nah, desamor, desamor. Baby, no hay más. Nah, desamor, desamor. Eso no vale nada. Recuerdos en mi cama cuando te ponías bellaquita para mí. Nunca hablaste mucho, bien calladita. Pero mami ya yo sabe que te gusta. Estoy guiando sin... Parkingėlį sustojom. Saulutė gerai daužo visus. Einam pasivaikščiam, gal pavyks prieiti iki vandens. Normaliai nusimaudyti, būtų fainai. Nes dabar tai...
dar variklis kaista, tai ką, aš tą orą pasileidom į savį, į saloną, kad nuimti truputį karščio nuo variklio. Just a love drunk fantasy. Se falta amor. Y lo estás perdiendo. Oye mami, baby no hay más. Desamor, desamor. Baby no hay más. Desamor, desamor. Eso no vale nada. Įdomus labai toks miestelis, kaimelis, nesunku įvardinti porą tokių kavinukių tuščių su trim praėjusiais turistais ir viskas. Karštis didelis. Jaučiu šoku išsimaudyti, nes kaip įklėlė. Vandens lygis lygus su betonu. Labai įdomiai atrodo. Bet va čia laiptukai yra viską. Jaučiu pūkštėlėjų, bet va, yra ženklinimas iki kiek vanduo pakyla. Tai matau, yra parūdyje. Čia tikrai, tai va, įsivaizduokit, tokiam lygi viską užsėmė. Jo, nemažai, nemažai. Tai gal čia ne ežeras, gal čia susijungia su Adrijos jūra, štai įlanka. Nuoširdžiai, tai buvo turbūt pats šilčiausias laukinis ežeras, tvenkinys, įlanka, nežinau, pasitikrinsiu nepsu, kuriame teko maudytis. Tiesiog įlipi kaip į kokį baseiną. Net koks grįstučių baseinas yra šaltesnis negu čianais vanduo. Ai. Net negaliu pasakyti, ar atgaivino. Faktas, prakaitą truputį nuplovė. Bet žiūrėjai smagu, šiltas tai arbatėlė. Jo, tai čia nais yra kaip ir oficialiai Skadar Lake, Skadaro ežeras ir nacionalinis parkas. Ir iš jo taip pat išteka upėje tiesiai į Adrijos jūrą. Na tai jo, va, ežero lygis stipriai keičiasi. Dabar važiuosim iki lankytinas vietas, čia nais apžvalgos aikštelė, toks taškas viewpoint. Paskui po truputį link mūsų išsvajoto Kotoro. Kitas ekipažas užgeso, nelabai užsikūrė. Rodė, kad pasitrauktojom, nes gali paredėti atgal pas jos rankinės nelabai kaip ir veikia gerai. Užgesot? Dingo trauką, tiesiog į kalną. Ir dabar užkūrės kartus. Kaip pas mumis temperatūra žiūri? Mažiau negu centrė. Periodiškai. Okay. Ką dar tokių sudėtingesnių ir statesnių. Tiesiog važiuojame ir dinksta trauką. Tai čia ta raudona jūgo, kuri visiškai ledinė. O kaip rankinis, gerai bėm laiko? A, supratau. Pabandykit čia įsukti va, prie tos būdelės. Ten yra lokščia vieta. Irgi nepadeda.
Tai galvojat, kad gali būti perkaitusi? Na, aišku. Gal ta temperatūra, tai normaliai rodo, nebent sugedus. Temperatūra tai rodo gerą. Ir vidurį. Mažiau nei vidurį. Tai mums vis tiek vėsta biškai. Nėra, bet mums vėsta. Tokios bėdos. Aš galvoju, ką mes turim dar kitą komutatorių, gal pasikeisti iš karto. Pamanysiu pasikeisti. Žinai, kur tik yra? Ta maišė dalių. Užsikūrė. O dabar šie susikūrė, ne? Buvo užsikūrus jo, bet užgesta. Jau daugiau apkrovos duodė ir užgesta. Daugiau apsakų. Į kalną pradėjau važiuoti, tai žiūrėjau, taip, žinai, visą, tampausi. Visi užkūrė, sako, jau lėkiam. Irgi tą kalną, tik tai, opa. Atrodo, gal kokia net kūro trukto, kažko. Kūro tai yra. Panašu, kad ne. Ne komutatorius. Nelabai čia kas pavyko, biški pavažiavo, paskui vėl batai. He's filming, batai. Okay. Tai va, sulaukiam pagalbas iš vietinio, bet irgi nelabai ką turbūt sugalvoja. Kažtis žiaurus. Zašto baš jūgų? Hebrytė sustojo padėti, bet irgi nelabai žinom kaip ką daryti. Možda vruć vazduh mi daje snagu, ili? Jeste. I moguće da ima višak vazduha. Prevedimo, ne pišemo. That's for you guys. Thank you. A da ne bude mnogo, a? Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Žodžiu. Pavyko užkurti su eteriu. Išėmė filtrą iš variklio. Ir eteriukų įpurškė taip sočiai, pavyko šiaip ne taip užbirbinti, neaišku, kaip dabar važiuosim. Čia kaip kabinti ar? Dabar paliko dar tarpo, kad aušintusi važiuojant, su gumo kažkaip padarys. Dabar, jeigu pavyks da važiuoti iki Kotoro gerai, ten gal rasim kokį servisiuką. Šiaip yra servisų ir Podgoricoje, net Fiatų radau servisų, tai Fiatas yra tiksliausias atitikmuo jūgo, ten ir dalių labai daug panašių yra ir viską, tai aišku būtų gerai įvažiuoti į jį, bet mūsų planas kaip ir į Kotorą, tai gal į Kotorą kažką rasim. Nu, jeigu nuskris kapotas, tai bent kontento bus. Kaip, šilta? Biški šilta. Biški. Nu nieko, va dabar užkūrėm mašiniuką jų. Šiaip ne taip. Žiūrėsim, kiek reidės, kiek reikės stumti. Gal prasisuksim. Vėl kolegos sustoja. Vėl užgeso. Į Knelio važiuojo su mumis. Ne, taip ir blogai. Kitos gal palieksime.
Aurimas vairuoja. Taip. Visus kuriuo taip nėra daug. Prispylėtas. Ką? Mes pilną baką pripylėm. Ai, visus kuriuo vairuoja. Nušoko šiandien. Šiaip visą laiką gerai rodydavo kūrą. Kai mes važiuojam pirmą bėgį, pavyzdžiui, metam pirmą bėgį, kylam į kalną, dingsta traukai, pavyzdžiui, įsijungia ventiliatorius, padirbo kas 50-70 sekundžių ir įsijungia. Bus galima tam bičiuliui, realistui, vaismės atžaimės. Čiūvės, aš jau per daug kuinę. Pavargai knelio. Aš jau atsikėliau polijas. Nenu, kiek čia šilmos, kiekiam laipsniu, ant saulės to kitą mašiną. Jos duris nesidarys? Gal ne. Na, jau. Prašėt kontento, tai prašau. Čia rytis norėjo? Jo čia svajonė. Su senais automobiliais. Man duokit baseiną ir alus šalto. Gal yra hotelį? Aš statyk jaučiu. Prie šuniuko. Ten labai faini šuniukai. Šitas toks jau pavargęs biškai, bet kitas toks jaunėlis apščia. Paliga mums išlipdą grėsime. Va taip, sok dabar. Stop. Tam kamerą. Sargi gnelio, nes stuburas lūšta. Ačiū. Tu, tu atsikai. Kaip tas žmogus sakė, reikia pompą kūro dėti... Jens, jens. Tas, kur dalyvavo rally ir yra perinkęs visą mašiną šitą, tada, kai mes buvom su Aurimu, jis yra man pasakęs electrical, low pressure, full pump, 1,2 baro. Tai pusės baro, elektrinė žemų spaudimo pompa, kuro turi būti. Jeigu, sako, varysit į karštas vietas. Sako, jeigu vienas baras ar du barai, sako, turėsit reikalų. Nu, bent kompanijas turim. Ja, čiūtikai. Vėl ryčio širdis suminkštėjo, pamašius šunis. Interviu. Patį ekonomiškiausią tvarkymo variantą pasirinkom, viską keist, ką tik turim iš eilės, be jokios diagnostikos. Ja, dar žakį nepakeitėm, bet tikimės, kad va, ir medžio biškį integravom į interjerą, eksterjerą. Medis, metalas, geriausia integracija. Taip, tai va, pasikeitėm kūro pumpą. Šitą, ne? Taip. Kūro pumpą pakeista, babydą, babyną. Čia komutatorius jo. Skrėjiką dar pakeitėm žodžiu. Skrėjiką. Ja. Skrėsim dabar tikrai. Skrėsim. Na, va, tikėkime. Tai žodžiu, tas mechanikas sakė, vis tiek keisti kūro pompą. Nu jo, sako, visko gali būti čia jugo laukų olyti. Uh-huh. Čia ir palankstytą žiūri, nepastebėjau. Ar čia jau... Ar spėjau? Nu jo, šiaip... Dabar variklis atšalo, ką žinau, kiek čia mes užtruk, pasėdėjom kokią porą valandėlių, pusantros. Pusantros gal tokią pavalgėm, jo. Jo, užkandom, variklis atšalo ir tada jau vedėsi, kai atšalo, bet vis tiek. Jo, bet dar palaukėm, nes labai greit užkaista ir vėl užgesta. Mechanikas normaliai, baltą renšlastuką, tai priklauso. Poniškai. Poniškai. Ką tu tikai? Jo, ten žaidžia. Ką, mušių šunis, niekada. Visi mano sikėjai dabar pamatys. Šitą, nežinau, paliekam dar tą atvirą kapotą ar ne? Renaldo vairuoja. Man nepatikė. Aš tradiciškai keliu vlogelį, kol jisai vairuoja, žodžiu, pasikeičiam. Tradiciškai. Išlaikom tradicijas. Bagažinę, bet... Vanduo karštas, kaip nežinau kas. Bet nesinori gerti tokio, bet geriam. Reikės vieną laikytis.
kažkur pasimaudyti. Dabar kažkur pakeliui nematėt, nėra niekur išsimaudyti. Aš tai jau... Tas pats, kur aš maudžiuosi. Tai jeigu norit, galim nusileisti ir išsimaudom visi. Jau bandom važiuoti ir važiuojam jau, nes... Vėl sustosim, vėl neužsigūti. Tai mes kaip tik nevažiavimo. Sustojom ir to neužsigūti. Nes ant saulės palikom ir užkaitėm. Dabar saulė dingo. Dabar neaišku. Aš tai norėčiau ten išsimaudyti vėl. Galėtume ir šampuniuką pasimti. Kad normaliai visą prakaitą nuvaryt. Ir tada į kotorą. Nes kotorė nebus taip staigiai. Nes vis tiek ten, nu, kurortinis miestas, tokio kaip paplūdimio ten staigiai nebus. Nežinau. Visur prieplaukos ten, matai. Jo, gana status krantas, ne? Jo. Kažkur grinai padaryta, žinai, specialiai. Nu, ten yra paplūdimis, bet reikia toliau nuo miesto važiuoti. Nu, rūko kolegos, kaip ir užsikūrė. Grįžtam vėl į Drušičį, ne Drušičį, kitą tą miestelį. Į tą patį miestelį, kur maudžiausi, išsimaudysim ir tada tikėkimės užkilsim tais serpentinais ir... Karuč. Ir toliau varom link Kotoro. Please let me stay till the morning comes and take me away. So please let me stay. Never mind to apologize our mistakes here and now. Let our love explode. Show me how you do it all right. Are you thinking about us? Are you thinking about us? Baby, look at me now and say that there is no turning back. Dabar esame Budva mieste, toksai kurortinis miestas, kaip ir patys matot, toks įsitaisęs prie pakrantės, aplink apsuptas yra kalnų, šiaip fainai atrodo, bet šiandien nėra mūsų galutinis tikslas šiandien, mes važiuojam toliau, mums reikia atvažiuoti štai va čia. Čia yra paplūdimys, toksai, net ne paplūdimys, to tokio labiau stovyklavietė ant klifo priešais Adrijos jūra, gan rami vieta, kiek turėtų būti. Bet taip pat mūsų draugas vietinis nurodė ir šitą kempingą. Čia yra dar kempingas netoli. Jo, tai nežinau, gal dar reikės pasižiūrėti, kur geriau mums apsistoti. Bet kokiu atveju traukiam čionais. O mūsų šviesos toliau priekinės vėl nedega, vėl atšoko jos. Negana to, neberodo ir skidelis greičio. Tai žodžiu, atsisako pas mūsų skidelis, atsisakė jau ir plūdė, neberodo kuro tiksliai, nors jo yra dar pakankamai, žodžiu, bet kaip nors, išgyvensim, geriau nei kuro pompa. Jo, čia tai biškį sunkiau. Biroka. Ir biroka tokia prevežinė, kad sunku vertinti. Ką ekspertas? Ne, tai su džiugo panašiai suvažiavom, bet... Galiausiai radome stovyklavietę tokioj mini kasykloje. Gruntas gan stambus, akmenis stamboki, bet pakankamai suploti, tai neturėtų dugnų suplėšti nei pačių kilmėlių. Išgyvensim. Rytoj į Kotorą važiuojam, o priešais vaizdas Adrijos jūros. Pakankamai rami, jokių bangų, bet nepavyko dasigauti iki pačios jūros, nors buvo su fainu stovyklavičiu, bet
Per daug serpentinų, per daug viskas statu ir jau jūgų yra nebeįveikiama. Tai tikrai nerizikavom, susiradom tokią saugesnį plotą, kur galime išsitiesti, pasikloti ir eisim vakaroti, gult, valgyti ir panašiai. Tai va, čia bičiuliai.